Matyt, pas jūs yra kitoks, kitokia sistema, įranga, ne? Jo. Bet yra galimybė ir be karsto remontuoti. Negalima. Nes pats dėl paleidimo mechanizmas yra numatytas paleidimui su karstu. Tai ir šiaip pagal krimavimo įstatymą yra ten apibrėžta, kad karstas turėtų būti. Tai. Pats paprasčiausias yra kartuotinis. Dėžės taip pat, jis žino, kad jis yra ten akis yra. Žinai, pradžiui karstą turbūt mato, po to... Gal 10 per metus atgodėme. Krematoriumas 50-50. Jo, tai dabar galim praeiti prie pačių įrenginio. Tai pačiui, kiek laipsnių kaistinės, kokioj temperatūra? Darbinė temperatūra. Tai darbinė temperatūra prasideda nuo 850. Ir kremuojant dažniausiai nepakilo daugiau negu 1200. Pavyzdžiui, ar nuo karsto, nežinau, kažkas medžiagas labiau tokie, ta trukmė, ar iš esmės? Ne, trukmė priklauso tik tai nuo pačio kūno sudėjimo, ūgio, tokių dalykų, fiziologinių labiau. Čia pats pečius būtų, visa filtravimo sistema aušinimo. Tai va, kaip kitą meškinę galit pasiklausyti. Yra dvi kameros, pirma kamera, kurioje tenai yra padarymas. Temperatūra iki 1300. Ir procesas trunka 2,5. Tada šildymai, kurie yra apie 800 laipsnių Celsijaus, patenka į vidį, kurie va čia yra galima pripildyti ir realiai išeina lauk. Temperatūros tada, kad galėtų pateikti į filtravimo sistemą. Nes jeigu jie bus karštesni, filtrai nesuveiks tinkamai ir tiesiog filtravimo sistema kad jis įdėks. Bet dūmų ten užsimato kūrė? Ne, tai jie pradžiai... Taip, jie per vaudžius pereina, jie yra apšaltami, tada čia yra nusidinamos kietos ir dalelės, cheminės medžiagos. Tikriausiai labiausiai mitais apipintas, bet yra švarus, nes nesidaro kiek tų dalelių, tai kiek jūs sudeginat kūro atvažiuodami ir kiek išmetėt kitų dalelių čia su mašina, tai per kremaciją čia mažiau. O kaip dabar su pelenais patys? Kaip su pelenais ten atskiriamas? Pats pelenais vyra čia žemyn į angą, tada yra ištraukiami. Ištraukiami ir tada yra įrengimas, kuris juos susmulkina. Valo tiesiog
Parametrai, reiškia, viskas gerai, per tos parametrus viską nusižiūri. Tai degimas vyksta, šiluma ir dujos išeina, va čia šone šilumokaitis, tai iš esmės tas pats kaip namuose dujinis katilas, šildo vandenį, šiuo atveju atvirkščiai, vanduo aušina dujas ir ataušintos dujos, iki 200 laipsnių, keliauja į filtrą, nes karštesnės dujos tiesiog sudegina filtrą. Tai dėl to reikalingas ir tada jau išsivalo ir iš esmės išleidžiamas tik tai CO2, jokių kietųjų dalelių, jokių kitų medžiagų, kurias reglamentuoja gyvsidabris, vandenilio chloridas, nieko neišmetam, darėm nepriklausomus matavimus tiek Klaipėdai, tiek čia, tai visko puikiai laikomės. O tada visiškai mechaniniu principu pelenai iš pečiaus yra išimami. Pradžiai nuleidžiam iš vienos kameros viršutinės degimo į antrą, kur baigia sudegti kaulai, mineraliniai junginiai. Ir operatorius galima... O smulkintuvas? Smulkintuvas aš tai čia priekėjom, nes iš esmės teisingai kaulai sudega... Tai paima visą tarp kėrį ir paskui smulkina, tik tai jau mechaniškai kėrį. Lieka tokie pusprindžio gabaliukai, prie smulkinimą dar su magnetu yra patikrinama ar nėra kažkokių metalų, tai gali būti įvairius. Aukso ne. Auksas ir išsilydo, ir magnetas nepaima. Mūsų bent jau turimas ir tokį turim susitarimą, kad jeigu tai nėra kažkoks griežtas artimųjų pageidavimas, kad jie nori, sakykim, ten kažkokių auksinių dantų ar panašiai, tai mes, sakant, ten ir nekitim labai, atrodo, jūs irgi lygiai taip padarot. Tai prieš smulkinant pelenus magnetą yra išrenkami įvairūs metalai, tai gali būti implantai, stimuliatoriai ir panašų reikalai, jie bėjo, kad šitoj dėžėjais yra. Dirbam su Olandų bendrovė, kuri nemokamai utilizuoja visus metalus, ką jie padaro, tai jie iš esmės užsiema tolesnio etapu, tuos metalus atskiria vienus nuo kitų, atskiria brangiosius metalus ir iš to uždirba. Tada jau, kai lieka tik tai grimi pelenai, juos smulkinam, sumalam į tai, kas iš esmės jau sudedama į urną arba kapsulę ant to įrankių talo.
paprasčiausiai žmogus su... Padeda vat, šitas įrengimas, iš esmės yra tam tikros talpos ir yra suberiama įrengimas su galingu ventiliatorium, kad pelenai nepasklistų, nes pelenai tokia nemalonė savybė visur labai gerai įlystų ir tai... Ne, ir iš tiesų domėjomės labai tiek šito, tai čia turim automatizuotą, iš esmės, filtro valymą, nes kitur dar ir tas procesas, tarkim, Klaipėdoje, jis toks irgi mechaninis. Šitas procesas, kiek domėjomės, pas visus gamintojus identiškas, tiek pelenų išimimas iš pečio, tiek pelenų malimas, tiek sutalpinimas į urną arba kapsulę. Ar viskas, ir tada einam įdėti naują. Vokiečiai kaip rekomendacijai nustatė 175 kg, bet vėl, tai yra instrukcijos, kaip dirbti su sunkesniais kūnais. Dalinti. Tuonės, jie bandytų tai kūną atšaldyti, užšaldyti, sunkius kūnus į minusinę temperatūrą. Į minusinę temperatūrą prieš kremaciją įdėti. Taip pat rekomenduojama sunkius kūnus kremuoti pirmus, kai prasideda pamaina, kai pečius yra kažkiek valsėjęs, atvėsęs. Tai čia pagrindinės gaidės. Pečius jis gali perkaisti dėl riebalų iš esmės. Dėl ilgiau, tai čia dar mokiname šitą dalį. Iš esmės turėtų sunkus kūnas ilgiau deg, bet sunkus kūnas reiškia daugiau kūro pečiui, ir iš esmės kartais netaip ir ilgai degina tokį kūną. Ką pastebėjom, kas tikrai prailgina, tai va, kaip chemoterapijos būna velionių kūnai, tai jie tikrai dega ilgiau, nors tai dažnai būna ir labai smulkus kūnai po chemoterapijos, bet jie labai ilgai dega. Balzamuoti irgi tikriausiai. Balzamuoti, taip. Tai kažkas panašaus kaip chemoterapijos. Nu, jeigu atsisveikina dieną prieš tą. Arba poreikis. Jeigu sudėtingesnis atvejis ir dar nori atsisveikinti žmonės salėje, tai... Arba tiesiog reikia ilgiau palaikyti kūną, tarkim, kad suvažiuoti giminės iš užsienio ar panašiai ir paprašyti už savaitę suorganizuoti atsisveikinimą, po to nori ir kremacijos. Tai va, toks čia mūsų visas procesas, nežinau, čia papačio. Bet žinot, viskas gerai, vokiška technika, kuo faina ir patogi, tai kad iš esmės vokiečiai viską iš Vokietijos mato. Praktiškai nėra nei vieno parametro. Klaipėdoje yra itališka technika, tai ten, sakykim, pakeš 70% tą, ką mato vokiečiai, Vokietijai, italai mato Italiją. Tai Klaipėdoje būna kartais paskambina operatorius, jeigu žiūrėk, pažiūrėk, ką rodo tas ir tas daviklis. Tai jie monitorina 24 valandas per parą, kas ten vyksta, ar jie tai kartu nuo karto prisijungia? Jie kaip, jie nesėdi, sakykim, grinai prie mūsų projekto, bet jie visą laiką turi mūsų duomenis ir netgi patys turi, sakykim, kažkokias perspėjimo sistemas, kad pas mūsų kažkas atsitiko, jeigu mes nematom, gali būti, kad paskambins vokiečiai ir pasakys, žiūrėkit, ten kažkas ne taip, nors dar taip nebuvo. Kaip greitai servisas reaguoja į gedimą? Jeigu, tarkim, nežinau, perkaista, dar kažkas atsitinka, kada jūs turite visiškai sustabdyti kremavimą, per kiek laiko tas yra atsinaujinimas, sakykim, žaidimas šiuo nariu? Iš esmės, tai reaguoja iš karto, praktiškai visas gylančias, lūštančias, perdegančias detalės turim sandėlį ir darbuotojai yra apmokyti pakeisti. Ir dvi savaitės vokiečiai apmokė mūsų operatorius. Tai vienas toks atvejis buvo, kai turėjo operatoriai pasikeisti detalę vieną, kai užtruko kelias valandas. Aišku, yra tokio serviso, kuris yra planuojamas ir tarkim pečius turi būti stabdomas ir dviem savaitėm. Pečiaus lidus tai yra standartinės šamotinės plytos ir jos per laiką sudyla, yra suskilinėja ir fiziškai tiesiog reikia permūryti jas. Tai pakankamai ilgas procesas, kai turi būti šimtas dėl to ir dėl didelės paklausos jau planuojam ir antrą liniją. Tai va čia kaip tik yra pamatas, duris, antram pečiai, viskas. Čia šitas pastatas projektuotas dviem linijomis. Taip, identiškai. Bet tai jūs panaudosite tą visą?
Kitas detalės bendrai? Ne, tai bendrai. Viską dubliuosi. Turi būti lygiai tas pats. Netitiktų reikalavimą, ne, gal ir atitiktų, bet iš esmės filtro gedimas sustabdo visą krematoriumo darbą. Generatorius ar ten kompresorius gedimas sustabdo visą krematoriumo darbą, ir nesvarbu, ar tu vieną ar tu dvi linijas turi. Tas dalykas, nu, tas pats filtras, jis bus dvigubai apkautas, reiškia dvigubai dažniau reikės valyti, vėl lygiai taip pat sustojimas veiklos ir tikėtina, kad dvigubai dažniau ges, nes bus apkrautas labiau. Kiekvienam katilui atskiras filtras yra. Ir čia yra normalu, ir čia yra sveiko proto.